Nors penktadienio vakaras buvo itin žvarbus, Birštono meno verandoje atvyrojo šilta, jauki ir pakili nuotaika. Meno verandos įkūrėjos Laimos Šileikienės inicijuotas vyko Švento Andriejaus dienos paminėjimas. Prie šventės noriai prisidėjo būrys grafikos darbų, suvenyrų ir meno kūrinių autorių. Mažieji Ramunės Liutvinskienės studijos atlikėjai skambiomis ir nuoširdžiomis dainomis pakėlė šventišką nuotaiką. Kadangi Šventas Andriejus žvejų globėjas, svečiai buvo vaišinami žuvienę. Šventės akcentas – kalėdinės eglutės įžiebimas. Anot Birštono kultūros centro direktoriaus Zigmo Vileikio, dar tik rugsėjai duris atvėrusi meno veranda pamažu tampa vis svaresnė Birštono kultūros dalimi. Šiandien Birštono meno verandoje minite Švento Andriejaus dieną. Kodėl būtent taip nusprendėt ją paminėti? Šventas Andriejus tai advento pradžia. Tai Švento Andriejus kryžius, labai garbingas kryžius heraldikoje, jisai naudojamas Škotijos vėliavoje. Tenerifės vėliavoje, netgi Didžiosios Britanijos Jungtinės karalystės vėliavoje. Rusijos laivynas taip pat turi ypatingai garbingą Švento Andriejaus vėliavą. Ir man atrodo, kad Šventas Andriejus buvo primirštas truputėlį Lietuvoje. Jisai šitą dieną ženklina advento pradžią. Naujo laiko laukimas prasideda ir labai džiaugiuosi, kad susirinko draugai, artimieji ir mes tiesiog galime kartu pažymėti šią, manau, kad svarbią dieną. Kokia šiandien renginio programa? Renginio programa labai neformali. Tiesiog mes bendraujame, mes valgome žuvienę, nes Šventas Andriejus yra žvejų globėjas. Mes pristatom taip pat naujus grafikės Gražvydos Andriejauskaitės darbus, menininkių Eglės Janušaitienės ir Irmos Aleknienės, turbūt atleiskite, jeigu suklydau pavardę, rankų darbo papuošalus moterims. Tiesiog gersime kavą, kurią atvežė mums iš Šveicarijos ponas Algimantas, daug metų dirbantis Šveicarijoje. Jis pristatys vieną geriausių Šveicarijos kavos namų produkciją. Tiesiog bendrausim, tiesiog švesim Švento Andriejaus dieną. Žinau, kad šiandien taip pat meno verandoje įžiebsite ir kalėdinę eglutę. Ar nemanot, kad per anksti? Ne, manau, kad pats laikas. Jau po truputėlį miestai, miesteliai ir kaimai dabinasi kalėdiniam švieselėm, tai rytoj Birštone taip pat įžiebs kalėdinę eglę. Mes truputėlį anksčiau įžiebime savo meno verandos šviesas. Labai gražiai mus pasveikino Ramunės Liutvinskienės vaikų meninio lavinimo studija ir mes tikrai labai džiaugiamės. Mes manom, kad šviesos visada yra laiku, tuo labiau kalėdinės šviesos. Kaip apskritai jums kilo mintis atidaryti Birštone meno verandą? Šita mintis gimė labai spontaniškai, tik po to jinai buvo tobulinama. Tiesiog, kai statėm savo namą, atsirado plotas, erdvė, kurią aš nutariau paskirti menams.
kad čia rinktųsi žmonės, kad bendrautų, kad tiesiog, kad kažkas gražaus vyktų. Ir, žinot, labai džiaugiuosi, nes žmonės atvykę iš svetur, o apsilankę ir iš Latvijos, iš Rusijos, iš Ukrainos, iš Kazakstano, buvo svečiai iš Airijos, Norvegijos. Nežinau, kitų gal nespėjau pakalbinti tiesiog, bet jie labai džiaugiasi ir jie sako, tai yra oazė, tai yra taip nuostabu, atrodo, kad laikas čia sustoja, tai man yra labai labai džiugu tai girdėti. Čia yra labai daug įvairių meno dirbinių. Ar juos gali žmonės įsigyti, ar čia tik kaip muziejus? Ne, tikrai tai ne muziejus, tai yra butikas, o butikas tai yra maža, jauki krautuvėlė, akcentas menams, taip, originaliems ofortams, taip pat rankų darbo papuošalams, kitiems rankų darbo gaminiams, bet viskas yra Viską, kiekvienas daiktas, manau, kiekvienas meno kūrinys turi atrasti savo šeimininką, savo namus ir viskas yra, negaliu sakyti, parduodama, nes tai būtų nupiginami tie dalykai. Tiesiog galima pasižiūrėti ir galima įsigyti. Kokie artimiausi planai meno verandoje, kokie ateityje organizuojami bus čia renginiai? Meno verandos veiklą pradėjome rugsėjo mėnesį su garsios lietuvių grafikės ir dainininkės Editos Suchockytės dainų vakaru. Po to vyko Prienų jaunimo smagus renginukas Popcorn sekmadienis. Šis Švento Andriejaus dienos paminėjimas, jau trečiasis, manau, kad ateityje bus daug įdomių renginių, nes visai neseniai susipažinau su skulptoriumi Martinu Gauburodus, bijau suklysti pavardę, nes viskas labai vyksta labai labai greit, labai staiga, labai netikėta, bet labai labai malonu. Ateina vis nauji žmonės ir aš manau, kad kiekvienas turės galimybę pristatyti savo kūrybą, savo veiklą. Esam atviri ir visi žmonės labai laukiami. Šileikų šeimos labdaros fondas anksčiau yra organizavęs renginį Kalėdų žvaigždė. Ar šiemet bus toks renginis? Taip, Kalėdų žvaigždė tradicinis renginys Prienuose ir šiemet jis taip pat įvyks. Tik jisai bus truputėlį kitoks, tiesiog daugiau orientuotas į vaikų ir jaunimo socialinės veiklas. Tai kažkiek bus ir muzikantų, žinoma, nes muzikantai visada kuria gerą kalėdinę nuotaiką. Tai kaip be jų, bet iš tikrųjų konkursas dar kartą kartoju vyks. Trečią gruodžio savaitę, tai maloniai kviečiam. Kaip šiandien jūs atsidūrėt meno verandų ir koks čia jūsų vaidmuo? Nu, prieš kelias dienas su žmona vaikščiom po parką ir visą laiką matėm šitą vietą, norėjom užeiti, bet visą laiką kažkaip tai, nu, dvejojom gal truputį taip ir gedinomės, o pasirodo, kai užėjau, tai mano sena pažįstama, kuri turi šitą visą puikią verandą. Žinau, kad pats gyvenate Šveicarijoje. Ar ten įprasti tokie reiškiniai kaip meno verandos privačiuose namuose? Aš pasakysiu, kad labai įprasti. Susirenka tam tikras žmonių ratas, kurie, nu, sakykime, mėgsta tai, kurie daro namuose, tai nu, daugiau labai, galbūt daugiau privatumo visame tame. Bendruomenės kiekviena siauram draugų rate, tai praktiškai kiekviena šeštadienį sekmadienį. O pats lankydamasis Lietuvoje, ar pastebite, kad daugėja tokių meno verandų? Aš pirmą kartą tokį meno verandą, bet aš nustebęs esu, tiesiog nuostabu, puiku, ir aš pasižiūrėjau, kiek vaikučių dalyvauja, ir savivaldybės atstovai atėjo, ir bendrai bendruomenės labai daug žmonių, senų pažįstumą, tai yra nuostabu, aš tai skaitau, kad tai yra nuostabu. Kaip jūsų, kaip kultūros centro direktoriaus, kokia nuomonė apie Birštono meno verandą? Ar reikalinga jie šiam miesteliui? Be vėjonės. Dailės atėjimas į Birštoną jau yra pakankamai senas dalykas. Salonai buvo čia vis bandoma įkurti vienur, kitur, dėja jie neišsilaikė. Po ilgesnės pertraukos šis Laimos salonas, manau, labai gražiai, kameriškai įėjo į mūsų aplinką. Džiugu, kad ji neapsiriboja tik tai meno kūriniais, jinai vykdo dar bendravimą su
pirkėjais, bendravimas su klientais ir tai yra labai džiugu, nes tai, kad tokioje nedėlėje ir dviejai susibūrė tam tikrą bendruomenę ir galima rasti dialogą tiek su autorium, tiek su klientu, yra labai smagu ir džiugina. O ką galvojat apie bendrą Birštono kultūros lygį? Ar jis kyla, ar išlieka toks pats? O, jis negali išlikti, kadangi mes tobulėjom. Kaip žinote, mes baigėm kultūros centro renovaciją. Už kokių 2-3 mėnesių atsidarys kurhauzas. Reiškia, jeigu šiandien jūs pabuvote čia, jeigu jūs kad ir kokį gėlių saloną nueitumėte autobusų stotį, jūs taip pat matot atsinaujinimą. Mes galvojam apie paveikslų galeriją. Aš manau, kad tai džiugu ir mes vis laik kylam ir ačiū Dievui kylam tą estetinę gerąją prasme. Mes nematome to pigėjo kičio mūginio darbelio, mes matome be galo daug autorinių, subtilių darbų. Gal ta erdvė yra tokia daugam neįprasta nuo savam name turėti meno galeriją, tačiau tai būti dinga gali būti Birštonui.